Palangoje apie 10 vakaro buvo gautas iškvietimas ugniagesiams, kad viename iš butų kilęs gaisras ir atvykus iš įvykio vietoje jau matėsi išplitęs gaisras, stiprus uždūminimas ir atliekant įvykio tyrimą nustatyta, kad galimai gaisras kilo dėl įkraunamo elektrinio paspirtuko. Šičia buvo kažkur graunamas, ne? Jovita, neik. Na, dar įtempimo trubos, jos kaip pagauna. Jos pagauna, jos pradeda čišti į apačią. Šokas buvo, tai sakau, sūnėnas buvo namuose, nuėjo į vonę, draugė jo buvo kambarį, kai viskas įvyko. Tai išbėgo, kaip tik mano šogeris buvo kitam kambarį, tai ta mergaitė sako, degam, sako, tiesiog griebė kačiuką dar. Kai jis sako, sprogimą girdėjo? Jo, buvo sprogimas. Nes, sako, ta baterija, tai jinai nemažai iš tikrųjų. Tai jinai gauna, kai jinai kaista, plečiasi ir gaunasi sprogimas. Pastebime, kai kyla incidentai, tai yra dėl netinkamo įkrovimo, tai yra arba naudojami netinkami įkrovikliai, arba netinkamai įkraunama ta ličio baterija. Elektrinius paspirtukus gesinti, yra toks niuansas, kad ličio baterija gesinama dideliu kiekiu vandens, nes jinai turi būti vėsinama. Tai gesintuvas, tai įprastinė gesinimo priemonė, gali būti neefektyvi. Taip pat reikia atkreipti dėmesį, ar tas prietaisas yra įjungtas į elektros tinklą. Jeigu jis yra į tinklą įjungtas, jo gesinti vandeniu negalima. Vis tiek, kad tu vaikštai tą.